Pagrindiniai akcentai, kad aš noriu visų pirma pagirti savo vyrus už kažkokį tai saugimą. Pradėsiu ne nuo šių rungtynių, ne nuo šiandien, aš pradėsiu nuo antradienio. Mes, aišku, atšventėm, kaip žalgiriukas moka švesti, taurę. Ir antradienį vyrai atėjo iš karto, kaip mes kaip treneriam galvojam, nu čia šiandien iš tos treniruotės jau tikrai nelabai ką išgausime ir kažkas tokio, svarbiausia, kad jie biškai prasilakstytų, išprakaituotų, a ne, bet jie atėjo tikrai dirbti. Ir tikrai ta treniruotė antradienio buvo tokio jau labai net gera, aš pasakyčiau. Atvažiavom čia, vėlinai buvo gera. Aš net sakyčiau, kad šiandien gal mūsų tas varžybos ir viskas buvo galbūt net blogiausia, ką mes turėjom šią savaitę, nes tikrai galvos nedirbo, aišku, vyrai labai stengiasi, norėjo, proto buvo mažai. Bet po šitų taurių svarbiausia, aš manau, yra išlošti ir dabar turim galimybę turėti 3-4 laisvas dienas ir, žinote, su tokiu kalendorium vidury sezono, tai yra kosmosas žaidėjams biškai išsivalyti galvą, sugrįžti ir, kaip sakant, eiti tą jau paskutinę sezono dalį ir aš tikrai džiaugiuosi, kad komanda tikrai eina į priekį ir sakau, bet labai džiugina jų tas toks protingumas, kaip sakyti, nežinau, toks labai geras mentalitetas šituo klausimu. Jeigu net ir būtume pralošę, sakyčiau, kad ir antradienį, ir trečiadienį atėjo dirbti, tikrai stengiasi, kovojo dėl atšokusių kamuolių, tos galvos jos vis tiek nėra lengva po titulo, kad jos taip veiktų labai gerai. Taip kad labai daug pozityvo, kaip sakant, šiandien tikrai. Kas labiausiai inspiravo tą tokį trečią kėlinį, kur gynyba pagerėjo ar puolimas buvo pagerėjimas? Aš manau, gal puolimas pagerėjo vis dėlto. Gynyba jinai buvo tokia jau tikrai normali. Kažkur mes išlaikėm Baskonijos žaidėjus, ta prasme, neįleidom juos į 3 sekundžių zoną, kas šiandien buvo pats pagrindinis dalykas, ar tai būtų sakysim, greitam puolime, ar tai būtų žaidžiant 5-5. Taip kad kažkiek galbūt gynyba pagerėjo, bet galų galę mes pataikėm. Galbūt viskas atrodytų visai kitaip ir pirmoji pusėj, jeigu būtume pataikę, nes turėjom tų laisvų metimų, bet nepataikėm. Taip kad tikrai superinė pergalė po taurės ir reikia išsivalyti galvas ir reikia į toliau. Nu. Šį vakarą 15 puolime kamuolių atkovotų, kiek tie kamuoliai laikė komandą pirmoji pusė rungtynės? Būtent, aš manau, kad mūsų kamuoliai ir tas possession skaičius tikrai išlaikė mūsų žaidimą. -5 su tokiu žaidimu, mano manimu, buvo labai geras rezultatas mums pirmam kėlinyje. Ir šita komanda jau pradeda išeiti po pertraukos kažkiek tai geriau. Nenoriu prisišnekėti, bet jie kažkiek tai supranta po pertraukos, ką jiems pasakai, ten blogai, darom tą, taip toliau. Ir aš manau, patys žaidėjai labai užsikūrė yra, nes vis tiek numalonu žaisti, kaip kažkokios yra serijos geros, kaip išsikovoji titulą, tai manau, dabar vis tiek jau po tokio labai nesėkmingo lapkričio ir gruodžio žaidėjai tikrai jaučiasi žymiai geriau. Pergalė didesnių skirtumų nei kad pralaimėjimas Kaune, kuriuo momentu šiose rungtynėse jau pajautėt, kad reikia skaičiuoti? Pačiam gale, likus 1.5 minutės, pradėjom skaičiuoti, imti taimautus, aiškinti. Manau, net teisėjai nelabai žinojo, nes kažkiek taip atlaidžiau pradėjo, sakysim, kažkurio momentu, paskui išaiškinom ir teisėjom, bet nežinau, ar šiaip jie visus tuos dalykus žino, aš manau irgi taip, kad gal ir aš čia neteisus esu šito klausimu. Taip kad gerai, kad dar skirtumas yra, nors nemanau, kad jis bus reikšmingas po 34 turų. Lekavičius lyg tai pirmoji pusėje gavo priekaištų, bet antroji su juo startavot. Kokia čia buvo mintis, kodėl jis startavo ir tas iššovimas, kiek jisai buvo svarbus? Žinote, žaidėjai turi išsikovoti pasitikėjimą. Lukas mums tiek yra davęs, kad jisai turi teisę žaisti blogai. Galbūt tas, kuris turi kokį blogą mėnesį, jis jau bus ilgiau pasodintas, bet tie, kurie tikrai mus tempia paskutinį mėnesį ar du, jie tikrai jau turi trenerių pasitikėjimą ir jisai gali žaisti blogai, mes vis tiek norim, kad suteikti jam visus šansus vėl atsiskleisti, nes jis yra tikrai geroj formai.
kiek džiugina tai, kad turnyro lentelė aštunta komanda turi 11-14 ir kiek galbūt džiugina dėl tų žalgirio šansų pasivyti tą atkrintamųjų traukinį? Nereikia čia nieko mąstyti, dar labai anksti, žinote, čia sakau, aš kaip treneris irgi kažkiek tai gaunu patirties, nes vis laiką šnekam apie mūsų patirtį prieš 3-4 metus. Skaičiavom, žiūrėdavom visas komandas, čia taip, dabar pateikite, mes nieko neskaičiuojame. Vienintelis šansas, jeigu tu nori kažką pasiekti, yra išlošti tau ir kito kelio nėra. Nereikia nieko skaičiuoti. Reikia eiti sekančias rungtynės lygiai su tokiu pačiu mentalitetu. Skaičiuodamas, man atrodo, dar atvirkščiai prisidarysi savo blogų dalykų. Kokį patarimą Maskoliūnui duotumėt rytojui prieš debiutines rungtynės? Tai jis jau viską žino, sakė. Bėg greičiau, kaip jis ten sakė. O jo trūko šiandien? Ką? Trūko jo šiandien? Nu, tai trūko to garso, bet aš tada jau dvigubai daviau garso, kad jau už jį, kaip sakant, viską taip. Nu. Malonu, kad būtų šalia, nes vis tiek švest moka ir jis. Šį vakarą gėbina tos 9 minutės, kiek jos davė komandai? Vat šnekėjom irgi su komanda, kad aš jį įmečiau į aikštelę labai nedėkingų momentų. Ir jis ne tai, kad nesudegė, bet jis kaip soliuko žaidėjas, jis netgi davė. Ir tikrai įnešė energijos ir tą soliuko žaidėjai turi padaryti. Jie turi vis tiek įnešti energijos, jie turi duoti kažką ir jis tikrai davė. Ir jis tikrai davė, jis buvo netgi daugiau negu solidus. Jo minutės buvo labai mums svarbios ir jis tikrai puikiai prisidėjo prie pergalės. Dabar komanda gaus 3-4 dienas laisvas? Panašiai. Prieš fizrukų valią. Ar būtų gavus tiek pat, jeigu būtų pralaimėjęs šį vakarą? Jo, būtų gavus. Nes treneriui irgi reikia bilietus pirktis visur, kur.